Čia vėl gana sėkmingai rungtyniauja Bangos komanda, neleidžia atsikvėpti Azerbaidžano Agdamo Karabach tačiau dabar azerbaidžianiečiai štai taip spurtuoja, komandos kapitonas smūgiuoja į vartus, 6 numeris Rašadas Adigovas. Štai tokia Azerbaidžano komandos ataka ir 0-1. Rimta paraiška dėl vietos kitame etape tiesiog pateikė dabar Azerbaidžano komanda. Vienas futbolininkas įveikė gal 30 metrų. Nei vienas Bangos žaidėjas nesugebėjo nieko padaryti jam. Pagavęs greitį, pamatė galimybę, pamatė erdvę smūgiuoti į vartus. Smūgiavo taip, jog vartininkas Paulius Pocius nieko padaryti nebegalėjo. Ir rezultatas 1-0 priekį Karabach. Galbūt net toks įvartis. Na ir štai čia ko gero Paulių komentarų nelabai gali būti. Ar tai galima pavadinti namų darbais, ko gero sudėtinga, nes smūgis tiesiog buvo, bent jau man pasirodė, kad buvo perdavimas į baudos aikštelę. Kamuolys nusipjovė, kaip futbolininkai sako, tiesiai į vartus. Ir 17 numeris Vugaras Nadirovas džiūgauja, sveikinasi su komandos treneriais. Įvartis tikrai fantastiškas, įvartis tikrai gražus. Galime diskutuoti, ar tai buvo smūgis, ar tai buvo perdavimas. Manau, tai nieko iš esmės nekeičia. Esmė yra tokia, jog rezultatas 0-2, įmuštas įvartis, įmuštas. Azerbaidžianietė. Anksčiau Gajus Kulbis atstovavo Vilniaus Vėtrai, ten taipogi. Dažniausiai kildavo ir žaidimai įsiliedavo nuo atsarginių žaidėjų suolelio, o Bangoje ta situacija iš esmės yra tokia pati. Tačiau jie aikštė eina tada, kai reikia suaštrinti puolimą. Dabar, aš manau, būtent tokia situacija ir yra. O čia trečiasis įvartis. Nei ką pridėti, nei ką atimti. Tiesiog gražus įvartis, 3-0 ir tiek. Bet vėlgi, Pauliau, ko gero galima sakyti, įvartis vėl iš niekur. Čia Azerbaidžano komanda savoje aikštės pusėje, čia jau Bangos aikštės pusėje smūgis į vartus ir įvartis, 0-3. Ir atrodo, jog tik dabar atliks pirmąjį keitimą Azerbaidžano ekipa. Bakhtiaras Sultanovas netrukus žengs į aikštę. Ir panašu, jog jis pakeis Vugarą Gorbanovą. Ir vėl toliau azerbaidžianiečiai kontroliuoja kamuolį. 25 numeris Ansi Agoli. Neblogas perdavimas, pavojinga situacija, 1-1 ir 0-4. 9 numeris Bakhtiaras Sultanovas. Panašu, jog tai jau yra viskas. Rungtynės Baku veikiausiai bus tik simbolinės. Tačiau vaikinai, manau, jog vis tiek norės galbūt revanšuotis. Bent jau tam tikrą prasme įrodyti, jog gali žaisti tokio lygio futbolą. Aš manau, gera pamoka, iš kurios reikia pasimokyti. Beje, po šių rungtynių tiesiogiai transliuosime spaudos konferenciją, tad niekur nepabėkite. Kaip, Pauliau, manai, ar tas rezultatas